Labą dieną, su laba avža. Aš esu Kristina, tinklaraščio ant medinės lentelės autorė ir šiandien noriu parodyti, kaip pasigaminti turbūt patį populiariausią šiuo metu maistą – avokado taustą. Sveikos mitybos specialistai dažnai rekomenduoja pusryčiams rinktis avižinę košę, bet aš noriu pasidžiaugti, kad dabar yra ir duona su avižomis, todėl nebūtina visada rinktis tik košę. Taip pat noriu pabrėžti, kad avižas yra labai puikus pasirinkimas būtent pusryčiams arba priešpečiams, tai yra jas reikėtų vartoti pirmoje dienos pusėje, nes jos turi daug augalinių baltymų, todėl suteikia mums ilgalaikės energijos ir taip greitai neišalkstam. Šiam receptui šiandien pasirinkau naudoti laba avižą su muštiniu duona, tačiau taip pat galima rinktis ir kitus parduotuvėse esančius laba avižą produktus, tai yra porcinio duonelę arba batoną. Duoną galime naudoti ir tokią, tačiau jeigu norisi traškumo, galima paskrudinti duonos skrudintuvu arba orkaitėje. Toliau reikės sutrinti avokadus, tai labai svarbu šioje vietoje pasirinkti minkštus ir sunokusius avokadus, kurie būtų gražios žalios spalvos. Kai jau turime avokadą, tuomet būtinai pilame citrinos sulčių. Jos yra reikalingos tam, kad nuo deguonės avokadas nepajuoduotų. Kai sutriname avokadą, nepamirštame pagardinti mėgstamais prieskoniais, tai aš mėgstu naudoti tiesiog klasiką, tai yra druską ir pipirus, bet taip pat čia galima dėti ir česnako granulių, galima įdėti malto kumino, maltos paprikos, tai yra to, ką iš esmės mėgstame ir dažnai naudojam. Svarbiausia avokado sumuštinio dalis yra duona ir avokadas, o su priedais galime labai daug žaisti ir labai daug varijuoti. Jeigu norite vegetariško varianto, galime naudoti pačius įvairiausius sūrius ir daržoves. Jeigu negalite nei dienos be mėsos, tuomet naudokite keptą vištieną ar savo mėgstamą kumpį. Taigi šie sumuštiniai gali būti ne tik labai gražus ir spalvoti, ne tik labai skanus, bet ir labai maistingi, dėl to, kad pasirinkus sveikus priedus, jie jau tampa sveiki, o taip pat ir pačios avižos yra labai maistingos. Avižos teigiamai veikia mūsų virškinimą, greitina medžiagų apykaitą, mažina cholesterolio lygį kraujyje ir net gerina mūsų nuotaiką. Dabar laikas jau ant sumuštinių dėti priedus, tai pradėsime nuo sumuštinio su kiaušiniais. Mes pasirinkom virtus kiaušinius, bet taip pat galima naudoti ir be lūkšto virtus arba tiesiog keptus. Tai toks sumuštinis su kiaušiniu turi ypač daug baltymų, nes ir pačios avižos turi daug augalinių baltymų, todėl itin tinka sportuojantiems ar besilaikantiems dietos, kurie nori, jog energijos užtektų iki pat pietų. Antrą sumuštinį darysiu su lašiša. Šioje vietoje galima rinkti savo mėgstamą žuvį, nebūtinai lašišą. Gali puikiai tikti silkė, skumbrė ar jūsų mėgstama žuvis. Taip pat lašiša puikiai tinka ir su kiaušiniu, todėl būtų galima net ir sujungti šiuos du sumuštinius ir prie lašišos puikiai pridėti ir keletą kiaušinio griežinėlių. Ir trečią sumuštinį pasirinkau daryti vegetarišką su sūriu, tai mes naudojam feto sūrį, bet galite naudoti ožkų sūrį ar tiesiog fermentinį, kokį tik mėgstate, toks ir puikiai tinka prie sumuštinių su avokadu. Toliau sumuštinius pagražinsim ir paskaninsim daigais, kurie taip pat turi ir daug vitaminų bei mineralinių medžiagų, bet galima nepagailėti ir pačių įvairiausių daržovių, galima dėti mėgstamų sėklų, tad ko tik turite, ką tik mėgstate, tuo ir puoškite šituos sumuštinius. Taigi, tikiuosi, man pavyko įrodyti, kad sumuštiniai nebūtinai turi būti nuobodus ir nesveiki. Pasirinkus tokius priedus, jie tikrai bus skanus, sveiki ir stilingi.